tai paskelbiamas prezidentas, na, aišku, kad jisai perrinktas, ir prieš tai jisai nuvažiuoja į Jonavą ir susitinka su Mindaugu Sinkevičiu. Dėl to jisai buvo čia sakoma, kad žiūrėkite, čia Tapino jau herojus jau suvalgytas, o čia negalima vaikščioti. Ir po to teismo sprendimas ir tada Tapinas pagunda ir sako, ha, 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 žiūrėkite, mes jau jūsų vieną taip taukšt ir numušėm šitą dalyką. Bet ir kalba yra apie 1500 eurų. Aišku, principai yra labai svarbu. Ir kotletukai yra labai svarbu. Ir žinokite, bet kai aš pasižiūriu, o Penkunskas su savo 40 milijonų prašapo būtent stadiono pinigų. Viskas tvarkoj, niekas nerašo į jokias prokuratūras. Ir kodėl važiuoja šitas žaidimas? Ar čia jiems visiems politikams labai parankus yra va šitie čekučiai? Aš, pavyzdžiui, iki šiol nemačiau tvarkingų Tapino čekučių. Jis iš visų reikalauja, bet Tapino čekučių aš nemačiau. Ten yra tokie pat ataskaitos, kaip Kauno savivaldybės. Aš bent vieną radau, kad čia vat įėjo, išėjo, vat čia. Kauną paminėjo, tai panašu, kad Kaunas šitoje visoje istorijoje liko laimėtojas, kadangi jokių tvarkų nebuvo, tai toj betvarkiai nieko negali, nereikėjo nieko nešti, dėti, kažką įrodyti, ir jie visi tokie va taip ir išplaukė. O šiaip tai palietė visus. Ne, neišplaukė, todėl kad... Kaunas nieko, Kaunas... Ne, palaukit. Kultūros ministras pinigus gražino. Negražino jis nieko. Negražino jis net nieko. Negražino ir toliau net netistatydino ir toliau sėkmingai dirbo. Čia vienintelė gražino Šiugždinienį. Ir finansų ministrai gražino, bet netistatydino, ta atrodo ir gražino, ir atsistatydino dar. Taip. Tai čia vat, visos aukos yra. Visa kita, kitai esmeniai nėra. Bet tai kodėl jau, pavyzdžiui, kitai, o kodėl nėra ir šiaip, žiūrėkite, aš manau, kad turėtų galbūt kažkada tai visuomeniai paaiškinti tą pati prokuratūrą, nes yra skirtingi keliai. Yra, kur tikrai padarė ir tarybos nariai, galbūt net ir merai, žalą ten virš 14 000. Bet jų atžvilgių yra buvo pradėtas viešojo intereso gynimo procesas ir civilinis procesas. Ir prieita iki susitarimo. Sutartis tarp viešojo intereso gynėjo ir to, kuris išvaistė pinigus, kad jis juos gražintų. Tai tokių procesų ne vienas ir ne du yra. Dalis va, tų čekiukų istorijų pasibaigė taip. Dalis iki teisminis tyrimas ir į teismus eina. Tai kur pagal, ir čia net nesumom, neskyčiau, nuo tokios sumos, žinote, eina baudžiamoji, nuo ten, ne, pasirodo, ir kažkokiais kitokiais principais padaryta. O kai šiandien nustato tos principus ir koks čia žaidimas vyksta, todėl, kad yra kvestionuojama visa savivalda. Ne, tai jūs suprantat teisės saugai iš vidaus. Aš žinau, kad čia nesuprantu. Tokio bendro principo, aš dar suprasčiau, jeigu... Sėdi advokatų privati kontora, sėdi privatus Tapinas. Nes jis žiūri čia kučius, privati advokatų kontora, už nežinia kieno pinigus, rašo masiškai į prokuratūrą ir iš principo atakuoja, nu, čia atakos objektas yra savivaldybės. Ne tai, kad pavyzdžiui, STT pati pradėtų tyrimą, atliktų tyrimą ir padarytų. Ne, čia visur ir ta pusė, kuri dabar atlieka tą viešo intereso liktai gynimo, yra privati Tapino iniciatyva. Ką noriu? Ir čia jau prasideda, dėl ko noriu parašau skundą, tokiu atveju galima galvoti. Ne? Dėl, pavyzdžiui, nenoriu dėl Skaistės parašyti skundo, kad va, pažiūrėkit, Skaistė gražino. O kodėl prieš ją nėra iki teisminio tyrimo pradėta? Suma tai didesnė už šito. Tai vat yra pasirenkamos liktai aukos. Prieš vienus yra ataka, prieš kitus nėra atakos. Ne, matau, čia galbūt du irgi keli momentai yra. Pirmiausia, tai visi, kurie parašo tą pareiškimą apie galimai padarytą nusikalstamą veiką, netgi dar daugiau, jis prievolę tokią turi, jeigu jis nustato vienokių ir tokių būdų, ten prasidėjo istorijos gana banaliai nuo debatų Neringoje, kada paimta buvo ataskaita ir ruošiantis debatams ir iš tos ataskaitos paaiškėjo, kad kažkas ten tų flešikų, ten keli šimtus prisipirko, tai nuo to prasidėjo. Tai jeigu tu parašai pareiškimą, pasakyti, žinot, kad jisai gulės šone, negali. Dabar kokiu būdu šitie tyrimai skirtingi yra dėl ko?
Na tikrai aš negalėčiau skirti, kad yra kažkaip selektyviai politinės partijos pasirinktos, ten visiems kliuvo. Galbūt mažiausiai kliuvo tiem, kas naujos yra ir kas neturėjo tarybos narių arba bet merų. Bet turime tavos miškinėje. Mes tu, visi turime įvairiais statusais turime žmonių. Kas yra liudytojas, kas pats liudytojas yra, kas įtariamieji yra, tai čia turbūt visų yra. Bet Mindaugo vat, procesas buvo pakankamai greitas. Visi nušvietinėjo. Net ir teismo procesas buvo greitas, be jokių liudytojų, be nieko. Iš esmės kaltinamasis ir prokuroras, ir advokatas. Viskas. Ir labai greitai. Vat tai čia, vat kodėl taip yra, čia, bet man atrodo, tai turėtų paaiškinti prokuratūrą. O kaip jūs suprantate? Nes aš suprasčiau, kad jeigu suprantate, dar duotų skirtingoms institucijoms tos tyrimus atlikti. Na, viena praktika formuoja kita. Bet dabar lygtai tai daro kol kas bent jau vien tik specialių tyrimų tarnyba, bet skirtingos prokuratūros kontroliuoja tos teisminius tyrimus, apygardų prokuratūros. Gali čia irgi būti, nesakykime, Kauno, toks, nu, iš dalies tenai apygarda tokia labai uoli yra, bet aš nežinau, aš negaliu atsakyti, man irgi tokių klausimų kaip ir jums kyla turbūt, kodėl vat vieni taip, o kiti kitaip. Bet čia jau suves su prezidentu, kad ten kažkokiu tai atvirkščiai būtų. Tai jeigu jisai turi įtaką teismams, o jis turi įtaką teismams, kadangi skiria teisėjus, tai turėjo ten tas neapkaltinamasis nuosprendis būti, jeigu jis numažėjo į Jonavą, kad jam bandė pasakyti, čia liktai bando ištraukė Mindaugą. Tai ir dabar netgi ir nuteisus, jisai per 20 dienų, jeigu apskus, o manau, kad tikrai apskus, tai tokiu atveju bus sprendimas, apkaltinamasis nuosprendis, jisai bus sustabdytas ir jisai neįsiteisėjęs bus. Tai jis ir toliau liks nekaltas iki apeliacinės instancijos sprendimo. Bet jau viskas, sakykime, kitų rinkimų, ko gero, nebespėstinta tašką padėti, dėmėjai uždėta žmogui yra ir šiaip tai gaila. Man Mindaugo tikrai sakau, kadangi dirbu ir mūsų vyriausybėje ir, nu, nežinau, man tai atrodo, kad kažkaip neproporcingai ant jo taip. Bet tai, klausykite, tai žiūrėkite, vaikšto šita Grunskienė verkia dėl sukežusių visokių automobilių prokurorų, bet mes turim didžiulius procesus, ane? Mes ne, koks nors ten tas pats Benkunskas, Baltkepas ir visa šita istorija, čia politikai yra šone. Pavyzdžiui, nebuvo apklaustas, man atrodo, Baltkepo istorijoje iki šiol nėra apklaustas, pinigai pavokti iš stadiono, tai Šarūnas Stepukonis kartu tuo pačiu metu vystė Landsbergių projektą, bet šitie veikiai, jie nekviečiami ir niekam net, tas pats, vat, kodėl teisingumas šitoj vietoj atiduotas į privačias rankas ir privatus žmogus, pavyzdžiui, ponas Tapinas ir jo privatus advokatai, nežinia, kieno finansuojami sprendžia, vat šitą dalyką mes nusiūsim, dėl šito skūsim, o šito ne, pavyzdžiui. Aš tikrai negaliu gilintis, nežinau, dėl ko siuntė, nemanau, kad dėl visų siunčia. Ten visą laiką tą paketą paima. Aš tikrai negaliu pasakyti, kad ar selektyviai, manau, kad ten paima tą savivaldybę, kiek ten paskelbė, kad ten visus ir visus išsiuntinėja. Tai tik tai vieni būna pradėti, kaip minėjau, tyrimai, kiti nepradėti, kitur matyti ir nenustato nusikaltimo sudėties. Tai čia tų skirtingų dalykų yra, bet, nu, žinot, sakau, kažkas tai tuo užsėjimi, jeigu atsiras kažkas kitas, kuris tuos jums, tai irgi bus. Dabar dėl to apklausų mes ir nežinom viską. Tikrai neskelbė, kad, nu, kartais skelbė, kad apklausinės vieną ar kitą asmenį, nes tada reikia padaryti, ypač kai politikas būna. Bet daugumoje atveju, tai mes tikrai nežinom, kokio masto ir kokios apripties yra, sakykime, ta Baltkepo byla. Aš manau, kad tikrai ten nebus vienas arba du žmonės, kurie tikrai bus apklausti arba kokį nors statusą turės. Tai teisėsauga turi darbuotis, nes jinai jau prasileido vieną minusą dėl to, kad iki tokio proceso daėjo. Bet vėlgi, jeigu prisiminkime, priežiūros institucijos vadovas paskirtas yra sekančiai kadencijai, nes kaip ir kaip ten tas vertinimas dabar yra pranoko lūkesčius. Ir be konkurso toliau tiesia darbą. O su teisėsauga nėra paprasta, irgi man ir sunku kritikuoti, nors kartais norisi visko, atrodo, bet aš irgi jau nutolo pakankamai daug ir kartais iš mano varpinys atrodo vienaip, paskui, kada tu pakalbi su tais pačiais prokurorais, komitete būna, kažkas ataskaitas pristato, na, jie pateikia tuos savus argumentus, tikrai aš nenorėčiau, noriu tikėti, kad taip nėra to politizavimo, bet iš ties atskiri elementai, na, prasimuša. Nu, Sinkevičiaus atveju yra viena, nu, tarpusia, nepolitizuota, to proceso negali net politizuotų pavadinti. Ir kas čia turėtų išsiaiškinti? Matot, blogiausia, kad, nu, tokia, kaip ir jau jumoras,
kas yra įvardyjamas šalyje, kaip ten jau beveik premjeras be 5 minučių, baigėsi panašiai. Masiulis buvo, atsimena, toksai įvardintas, kad čia jau bus premjeras. Dabar bet tai ne visiems Masiuliams tai baigėsi. Iš tikrųjų, Masiulis buvo ne vienintelis, o pavyzdžiui, antras Masiulis, koks nors Gentvilas, nu, jisai toliau vaikšto ir viskas gerai tvarkosi. Ne, ir kažkokia tai, arba trečias Masiulis Landsbergis, jisai toliau, dėl to, va, jūs paminėjot Masiulio bylą, dėl to ir yra įtarimų, kad teisėsauga čia užsiima dalyvauja tiesiog politikoj. Na. Kaip sako, nieks negali nei patvirtinti, nei paneigti. Ir mes tikrai lygiai tą patį, ką matydami vėl grįžtant prie tos vadinamos Bako komisijos, ten irgi visko yra, kas tikrai verta paskaityti. Ten klėdėsių prirašyta, išvados yra peržengtos kompetencijos. Ten, nu... Rūta, jūs matėte viešą dalį. O tie klėdėsiai atrodo klėdėsiais, bet jeigu prie to klėdėsių, kaip atrodo, yra pridėta medžiaga. Kiti galimai medžiaga, iš medžiagos. Medžiaga netgi yra. Nu, tai tada tai atrodo, kad tai nėra klėdėsiai visi. Bet palikime tą istoriją gal. Tikiuosi, kad ketvirtadienį taps istorija. Taip.